Ушли от аварии! Ok, taigi sveiki atvykę į devintąją, beieškant radžio epizodą su Šniukšliu ir su manim, tai va, taip. Esu Išsarnas, esam Šniukšlys ir mes praeitoje epizode, kuris buvo yra Šniukšlio kanale. Pašniukšlio kanale. Nesišneka man dabar. Šniukšlio kanale mes radom štai šį įspūdingą... Narva, gal? Narva, dėžė Keidžą, Nikola Keidžą. Nikola Keidžą. Tai man pabandyti jį pralaužt kažkaip. Jo, mes... Kas tu vieną bloką, aš kitą. Aš tai tu kas šalia manęs, ja, seni. Aš kasu šitą. Kuri tu kasi? Mes kasim tą patį? Aš nežinau, kuri tu kasi. A, ne tą patį, gerai viskas. Ok. O, paršas, yes! Paršas! Lauškite, greičiau, ir Čiornai. Jam gal reikia pagalbos. Padėk, seni, padėk. Duok jam kūrą iškart. O, žiūrėk, jis atsukė net baką savo dabar. jis nemyli mūsų. Paršai, imk. Čiornai. Valgyk. What the fuck? Radžius. Buvo mūsų niekšas. Tu, rankas mėšla gabalė, mirk. Ja, man, okay, o, kas čia? Už ką man? Čia pressure plate'ai, okei. Okay. Pressure plate'as? Okei. Okay. Gal kažką? The pressure plate'ai. O! O! Ne! Jūs rado, pasiimkit arklį, tik nemuškit, please. Akad mes jį jau sumušėm iš pirvalį. Radži, sakai please. Please. Tai yra stebuklingas žodis, kurį reikėjo vartot, kai mes su mumis kalbi, bet... O, oh, fuck, ką aš padariau? Žiūrėk. Na, aš jį išstumsiu, žiūrėk. Okei. Gerai, Arnai. Porsche 911. Užkūrė jau. Užkūrėjau, daviau benzo. Gerai. Bet neilgam užteks. Kuris varo? Ai, tau jį užteimint reikia dar, man atrodo. Jisai, man atrodo, per šitiek laiko bus pamiršęs, kas tikrai šeimininkas, supranti, kas yra. Okei. Nu, žinai, jisai tiesiog pasidarė toks svetimas tau, tai... Seniai, aš mirsiu. Ai, tu neturi sedulgi. Seniai, aš mirstu. Mirsti? Arne, aš turiu sedul. Aš gi sedul. Seniai, mirštu. Arne, imk sedul. Turi sedul? Jo, gavau iš spawnerio kažkurio tai. Okei. Pala, aš padarysiu jam va garažą, čia viskas normaliai, duris atidarytas, uždėk. Bet jis, ai, tai supranti, mums šito nereikia, ne? Ai, ne, taigi gerai, žiūrėk kokį čia... Diamantin, tai Porsche'as gi vis dėlto seniai, Porsche'as. Ne, bet kas... To reikia biškį nuimti čia, palauk, čia reikia, nai. Jo, jisai kliūno galvą pastovi, kur nors tai, nežinau, kas jame. Okei, palauk, man reikia dabar tipo sedul uždėti, mane? Jo, uždėk sedul. Okei, sedul. Jee, šuolis. Šuolis į turimą. Jee, susigražinam žirgą. Jo, buvau pamiršęs, kad jis kietas yra. Ne veltui Porsche'as, ne? Tuoj pavalgom Golden Apple, kadangi visiškai laifų nėra. Netgi savo žirgas numinėjo. Aš jam laifų galiu biškį duoti, jeigu jam trūksta, aš turiu Golden Apple. Ne, laifų tai viskas šil. Tai net nežalojo, koks mandagus. Nu, Radžis malonus, Radži, nepyk. Nepyk, nu. Nepyk, mes žinom, kad sakai plis, bet plis pasakai per vėlai. Per vėlų, seniai, per vėlų. Tai ar nori padriftinti biškį? O, žiūrėk, iškart lenktynių nori. Oh shit! Ką daryt, kaip išėjai? Fuck, kaip... Oh God. Žinai, kur atsiradau? Oi, geras. Senoj saloj atsiradau. Kaip sako. Oh, žvėris sarnas. Aš vis dar negaliu patikėti, kad mes šitiek laiko va... ieškojom. Ble, Porsche'as, nebėra. Nebėra Porsche. Arnai, aš ir tu ateisiu. Ho. Šilta, žinok, dabar man. Šilta. Šilta prie knygutės, ane? Oh, shit. Oh, God. Matai kaip žiauriai. Grinai, pirmas posūkis, kurį laužė. Matai kas yra. Porsche gali būti, kad kokią koją kitą sulaužė. Nelabai valdos. Arba padangas keuras tiesiog. Watermelon! Watermelon! It's watermelon inside of watermelon! Okei, tai va tai. Nežinau, viskas, ar ne? Mūsų devinių epizodų išlikimas beieškant radžio trilogija, deviniologija, devinologija. Baigėsi, ne? Taip, mes radom radžio, sunaikinam jį. Ir apgavom žirgą ir jį nužudėm. Jo, tai toks ir buvo tikslas. Taip ir maniau, kad baigsis šitas... Aš taip ir maniau, kad šitas epizodas taip ir baigsis. Tipo, nužudysim arklį, rasim žirgą. Rasim žirgą, nužudysim žirgą, žodžiu. Taip.
Ok, tai matai, ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, jums šitas 9 epizodai buvo geri, įdomus epizodai ir buvo smagu žiūrėti juos. Buvo įdomu taipogi mūsų nesąmonės. Įsijausti juos, kaip ir mes įsijautėm į juos ir buvo labai smagu. Taip. Ką mes galim apžvelgti, ką padarėm? Pastatėm labiausiai... Pastatėm vieną namą, pastatėm kitą namą, pastatėm... Prašmatniausius namus mes pastatėm, galima sakyti, su Minecraft'ais. Beje, atrodo, čia tos dar kažkas turėtų būti. Ja, yra, jau čia palikome šį visokį šlamštą, tai... Ok, taigi... Pradėm iš naujo kurti, gerai. Tai sveiki atvykę į naują radžio epizodų. Bėda ta, kad šiame... kaip ir išlikime šitam sezonui, nebus arklė, nes mes jį praradom jau. Le. Wow. Oi, sufeilinam iš. Ok, tai va, tai ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosim, tai buvo malonus įspūdžiai, ar ne? Šimšlį. Tikėkime, kad čia buvo pramoga. Pramogėlė jums buvo, tai va, tai tiesiog myliu, bučiuoju ir iki. Pagaliau, galiu, radau progą tave. Yes! Neišėjo. Ne. Ok, einam gert.